Treneri, neskaitant rezultato, kuo skiriasi šio vakaro žaidimas nuo jūsų auklėtinių pirmajame pusfinalio mače? Mano auklėtiniai žaidė šias rungtynes dar geriau negu prieš tai, tiesiog nepavyko pramušti vartininko. Šiaip pasirodymas, performansas buvo daug geresnis negu praeitas rungtynės. O dėl ko? Momentų sukūrėm daug daugiau, tiesiog nepavyko pramušti vartininko. Vienos iš tų varžybų, kur tikrai būna sunku. Ar per jūsų karjerą yra buvę tokių rungtynių, kad ir pratesimas, ir rungtynės baigtųsi 0-0? Yra, bet daug neatsimenu. Čia tos rungtynės, kur sakau, būdų vartininkai stovi fantastiškai ir kaip mes besisukom, bandėm visokiausias strategijas, bet vartininkas stovėjo tiesiog ant savo galvos šiandien. Ar bus kažkokios korekcijos jūsų žaidime trečiose rungtynėse jau trečiadienį? Tai jos vyksta prieš kiekvieną mašą. Vis kažkokios vietose randam kažkokius spragų, kur nedadirbom ir stengiamės jas ištaisyti ir ruošis toliau. Ar yra skirtumas, kur žaisti varžovo aikštėje Elektrėnuose ar Pramogų arenoje? Ar jums skirtumo nėra? Čia daug elektriniečių, tai labai daug skirtumo, manau, nėra. Mums tinka ir šitos sąlygos. Čia šita čiažykla nei kiek mums nepakišo kojos.